Sveiki visi užsukę į mano kanalą. Aš dabar esu kepykloje ir kaip man tonavimą daro. Tai va, tai atsinaujinus, nes buvo daug žalų ir šiaip gražiai atrodyti turėtų. Na tai va, sėdžiu ir džiaugiuosi. Nuobodu truputį, bet padarė man 3-1 kavos, nes aš pati atsinešiau jos. Nenorėjau juodos, tai norėjau 3-1 ir buvau įsidėjus į rankinę. Ir dabar geriu ir laukiu, kol dažai nuims. Patonuos. Ir tada dar turiu šiandien reikalų nueiti į socialinę rūpybą dėl lankymo neįgaliųjų draugijoje. Ir taip pat dar turiu... pamiršau, aš dar turiu padaryti. Į pačią draugiją nueiti ir viskas namo tada. Važiuojame į Sportlandą pirkti Edmundui batų. Pažiūrėsim, kaip seksis. Kaip matėt, batų daug, pirkom Deichmanę ir nupirkom, norėjo vyrai, žiūrėjo kelis, buvo perkelti per maži, bet žiūrėjo dar rudus, aš labai nenorėjau, kad pirktų rudus, nes man jie prie nieko nedera, kai viskas skaitė tada. Ir nusipirko mėlynus, čia kaip Zošas, bet čia man atrodo ne. Tokius gražius, man jie labai gražus. Yra ir užtrauktukas raišteliai, tai raištelių nebus. Vieną kartą užrišė ir daugiau nereikia rišinėti. Bet žinote ką? Kaip aš išeisiu be batų. Štai. Vestuvėms bateliai. Mėlyne prie mėlynos suknelės. Tamsiai mėlyne suknelė, tai kaip čia pavadint, karališkos mėlynos spalvos, bet vis tiek vadera ir ant kulniuko. Ir labai faini bateliai. Ir dar buvom ir Pepko. Nes mes iš pradžių nuvažiavom į prekybos centrą. Prekybos centras, kuris vadinasi Centro. Prekybos centras, kuris vadinasi Centro. Ir ten man vyras leido išsirinkti vieną drabužį. Ir aš išsirinkau tokį palčiuką. Aš nežinau net kaip jį pavadint. Čia yra džemperis, bet jisai yra ilgas. Aš parodysiu. Jisai apsirengiu toksai. Ir jis yra didelis, žinokit, mano dydžio, bet jisai yra toksai didelis. Ir su užtrauktuku užsisegamas. Ir dar apačioj, štai va užtraukiu, jisai su pašiltinimu, yra gaubtuvas, ir dar galima, šitas gaubtuvas, ir dar galima apačiai patraukti į viršų, ir toksai drabužėlis. Labai man patiko, tai aš noriu vadinasi pirkti. Tai tiek šį kartą drabužių, šį kartą ilgą laiką nebus. Ir toliau žiūrėkite mano vlogą, gal dar pamatysite įdomių dalykų. Štai vėl einame į autobusų stotį ir šį kartą sugalvojam nuvažiuoti į Prienus, pasižiūrėti Beržų parko ir taip pat Kęstučio, ar ne? Kęstučio paminklo. Panemunė gal pasivaikščiot ar panašiai. Prienai nedidelis miestelis, bet gal bus įdomu kažką pamatyti. Dabar sėdžiu viena autobusų stotį, nes Edmundas nuėjo nusipirkti pleistrų, kadangi jam trina batai, tai užsiklijuos čia. Ir mums dar yra 10 minučių iki autobuso. Trumpai važiuosim kokią pusvalandį, nes tai yra pusiaukelė iki Kauno, o į Kauną važiuoja maždaug
valandą. Pats Kaunas labai daug užtrunka, tai gal net mažiau nei pusvalandį važiuosim. Kaip patinka trumpai važiuoti. Nes atsimenat, kai mes važiavom į Skapiškį, tai ten buvo iš viso kelionės 5 valandos į vieną pusę. Su persėdimu, aišku, ir 5 grįžo Edmundas ir 5 atgal su persėdimu. Nu tai va. Ten į tokią kavinę, kad groja muzika, tai reikės užtildyti. Ir labai gražiai vietoj sėdim. Parodysiu. Va, matosi. Mes antrame aukšte. Tai va. Užsisakėm patiekalų, parodysim, ką valgysim. Ten prie Kęstučio paminklo ir labai gerai vietoj kur pastatytas. Šiaip tai pats man paminklas nelabai kažkoks įspūdingas. Paminklas, kaip ir visi paminklai. Bet jūs pažiūrėkit aplinkui kokia vieta. Čia yra tiltas per Nemuną ir dar kai yra galima susimokėti ir pažiūrėti į tolį su šitais žiūronais. Nereikia susimokėti. Žinok, atrodo ir be susimokėjimo. Net nežinau, bet nelabai ką matau. Bet tos su lyte šlapi žiūronai man makiažas sugadins. Ui. Dabar eisim į Beržyno parką. Ėjom ir priėjom Prienų savivaldybę. Čia mato tokie fontanai, tokie pat šokinėjantis kaip ir skvereliai Alytuje, bet čia šokinėja aukščiau ir jų daugiau. Dabar šiandien saulė jau nebelyja, visai gera nuotaika. Ir vis ieškom Beržyno to parko, bet viena moteris sakė, kad ten nelabai kažkas gražaus iš tikrųjų. Sakė, Alytui gražiau, tai va. Einam toliau Beržyno parko ieškom. Galų gale tam į Beržyno parką. Pasižiūrėkit aplinkui, ne to, ko tikėjomės. Ne to visai tikėjomės. Kažkokia kaviukė. Suoliukai ir nėra jokių gėlių, kaip Alytaus jaunimo parke. Kažkokie gelžbetoniniai dėžės geležinės su apipaišymais. Ir tiesiog plytelės visokių spalvų. Tai dabar apsisuksim ir eisim į autobusų stotį ir važiuosim namo, nes Kivis vienas paliktas. Net Kivio niekam nedavėm šiandien, nes galvom, kad užtruksim kokią porą valandų, o užtrukom jau kokias 4. Sėdim dabar autobusų stotyje. Šiandien taip atvažiavome Prienus, kaip matėte, buvom tai kaviniai. Paskui mes norėjom surasti tą parką. Kaip matėte, suradom. Bet labai sunku buvo pareiti atgal į stotį, tai labai nesisekė įsikviesti Boltą, nerado vairuotojo, tada per taksi irgi nebuvo vairuotojų, taip pat per e-transport nebuvo vairuotojų, žodžiu, nieko nebuvo vairuotojų, tada galvom važiuosim Prienų viešuoju transportu, nėra tokio dalyko, tik tai yra tarpmiestiniai, kur stotelė veža iki autobusų stoties, nes važiuoja iš Birštono arba į Birštoną. Tai per žmonių klausėm, kaip nueiti iki stotelės, visaip jau rodė tą kelią, ėjom po kelius žingsnius ir vėl klausėm ir pagaliau radom. Tada laukiam, ateina laikas, kai turi atvažiuoti autobusas ir net važiuoja. Tai vėl įdomiai taip išėjo, kad vėl pradėjom nerimaut, kad ar spėsim iš vis parvažiuoti namo į Alytų, nes reikėjo dar spėti bent į paskutinį autobusą. Ir tada sėdėjo toks žmogus stoteliai ir Edmundas paklausė, kad nebuvo autobuso pagal jo laiką, jis sako, Kaune spūstys ir dėl to vėluoja autobusai. Ir iš tikrųjų atvažiavo dabar į stotį, sėdėm stotį, nusipirkom kolos iš nervų.
Ir dabar gavom bilietus, buvo 2 bilietai su persėdimu, bet 3 minučių skirtumas nuo vieno atvykimo iki įsėdimo į kitą autobusą. Tai labai rizika didelė. Tai dabar lauksim apie valandą, kada bus mūsų autobusas jau į Alytų tiesiogiai ir parvažiuosim namo pagaliau. Ir dar gerai paskambino mama, tai pasakiau, kokios problemos. Tai mama tėčiui perdavė, tai va Kivį išves, nes Kivis ilgai nebuvo kakotas įsiuoti. Tai va tokie nuotykiai ir sakiau, niekas daugiau vienas nevažiuosiu, baisu, žinokės. Nu, nėra kaip susisiekti, taksi nėra kaip įsikviesti. O tai paprasčiausias būdas ir būtumėm įsikvietę taksi tada, kai kvietėm, būtumėm jau namie, o dabar dar grįžam apie 7 valandą, tai va tokie reikalai. Čia jau aš su Kiviu į parką truputį pasivaikščiot, tai čia ir prisėdau. Ir vėliau eisiu tvarkytis nagų, nes ataugo ir reikia, gal norėsis pakeisti spalvą. Ir ilgi nagų, vienas betonų lūžęs vanykštys, tai reikės, kad priaugintų. Ir dabar Kivis ganasi, žolytę ėda. Na ką, eisim dar ratą su Kiviu ir tada žiūrėkite toliau vlogą. Tikėtai užpuolė lietus, tai mes pasislėpėm tokiam su stogu. Čia geras dalykas, kai lyja lietus. Tai biškį pasidėsim, kai aprims ir grįšim ir tada jau man reikės eiti darytis nagus. Tiksliau darys vieną nagą, o kitus lakuos. Tai nurimo lietus ir kaip jau ir galim eiti. Iš čia buvo moteris su vaiku ir eliuku vežimėlyje. Prie kito stalo sėdėjo. Tai jau nuėjo, tai reiškia nelyja. Tai ir mes šiaušim su Kiviu namo ir tada tikiuosi nelis pasisuskėti dėl visako. Ir varysiu nagų pėsčiomis, nevažiuosiu mikriuku. Nagus daro štai čia, tai yra buvus vaikų poliklinika ir viduje atrodo taip kaip poliklinika senoviška, bet čia nuomoja patalpas visokiams ir gydytojams, ir kaip mato šunims, katėms ir laiptai tokie kaip senoviški ir man atrodo 2 aukštas. Visada nežinau, kada einu tiesiog ir ieškau. O, na, atrodo, taip. Parodysiu, kaip bus kitaip. Na štai, tokia ruda. Bet aš dievinu rudą spalvą. Šviesia ruda spalva. Čia yra rudas ir truputis blizgučio. Taigi, galbūt matėt, kad aš kai buvau išvažiavus, va tai va buvau su akinukais vietoj lankelio, bet čia ne dėl to, kad man reikėjo plaukams prilaikyti kaip lankelio. Dėl to, kad aš gal jau ir sakiau kažkada, kad aš esu trumparegė. Tai reiškia, man reikia akinių arba kontaktinių lęšių žiūrėti į tolį. Ir kai aš įsidedu kontaktinius lęšius, nes manęs paprašė, kad būčiau be akinukų, tai aš tada nematau arti ir man žiūrėti į telefoną reikia akinių į artį. Ir dėl to aš visą laiką ant kaktos juos nešiojausi kelionėje, dėl to, kad reikia vis žvilgtelti į telefoną ir nematau su lęšiais būdama. Dar akiniai, kai būna nelęšiai, kur jau į tolį, tai aš dar su jais matau telefoną. Be to juos galima visą laiką pakelti ir nežiūrėti per juos. Bet vat, jau kai į lęšius įsidedu, reikia akinių į artį. Tai kągi, kaip visada praeina 15 minučių vlogo ir tada baigiu vlogą. Ir šį vlogą baigiu jau ir todėl jūsų prašau, jeigu patiko mano vlogas, paspauskite patiktuką. Taip pat galite prenumeruoti mano kanalą.
Irgi galite paremti mane Contribui.com platformoje ir taip pat paskutinis dalykas, kurį visada sakau, galite užeiti į Facebook grupę vlogerė Loreta Mažonė. Ate!